Gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiamas Seime, mėly Lietuvos žmonės. Šiandien jums pristatau 16-osios vyriausybės pirmųjų 2013 metų veiklos ataskaitą. Pradėdami savo veiklą užsibrėžėme tikslą didinti krašto ekonomikos potencialą, pagrindą visuomenės gerovės kūrybai ir verslo plėtrai. Siekime įrodyti ir įrodėme, kad mūsų siūlomos priemonės ekonominės krizės pasiekmėms įveikti yra tinkama alternatyva prieš tai vykdytai drastiškai taupimo politikai. Pasirinkome veiksmų prioritetus, garantuojančius gyventojų pajamų didėjimą, verslo ir darbo rinkos plėtrą, socialinės atskirties mažinimą. Tai ir buvo mūsų ekonominio augimo varikliai. Įrodėme, kad atsakingas valstybės valdymas leidžia suderinti griežtą finansinę drausmę ir pasvertą naują potencialą kūrenčią išlaidų didinimą. Vyriausybė pirmomis savo darbo dienomis priėmė ryštingą sprendimą, minimalų mėnesinį atlyginimą padidino iki 1000 litų, nors daugelis ekonomistų ir ekspertų kalbėjo apie neigiamas pasekmes ekonomikai. Ir jiems teko pripažinti, kad tai buvo teisingas žingsnis, padaręs teigiamą įtaką atlyginimo fondo ir privataus vartojimo augimui, gyventojų perkamosios galios sustiprėjimui. Minimalaus darbo užmokesčio didėjimas tiesiogiai paveikė be maž penktadalio samdomų darbuotojų pajamas. Pirmą kartą po ilgesnės pertraukos atlyginimų didėjimas pralenkė kaino augimo tempus. O tai reiškia, kad pagaliau žmonės pradėjo gauti gausesnės pajamas, kurių nebesutirpdo infliacija. Pradėjome ryštingą daugiabučių namų atnaujinimo programą visose savivaldybėse, kad taupiau naudotume šildymo energiją, o gyventojai mažiau mokėtų už suteiktas paslaugas. Ties renovacijos užduotimis suklupo ir nesėkmė patyrė ne viena buvusi vyriausybė. Mes pasiūlėme žmonėms patrauklesnius gyvenamųjų namų modernizavimo ir finansavimo modelius. Renovacijos banga iš sąstingio išjudino statybų verslą, įsiveržusi lyderių gretas. Per praėjusius metus statybos darbų atlikta 11,3 procentų daugiau nei 2012 metais. Per vienerius metus namų buvo atnaujinta daugiau negu per dešimtmetį. Šiuo metu yra suderinta virš 1500 daugiabučių investicinių projektų, iš kurių 850 jau turi bankus sutikimus gauti paskolas, o 370 vyksto renovavimo darbai. Šį pavasarį pastoliai bus dar maždaug prie 600 gyvenamųjų namų. Šiemet tikimės paleisti naują renovacijos srautą, pradėti iš esmės atnaujintą viešųjų pastatų renovacijos programą. Finansų ekspertų vertinimu, šiemet ir kitą metą renovacijos darbai Lietuvos bendrai vidaus produkto augimą kilstels maždaug 0,3 procentų. Tęsdami strategiškai svarbių energetikos ir susiekimų projektų įgyvendinimą, inicijavome naujus, kurie turės itin stiprų poveikį šalies konkurencingumui. Įvertinę didžiulį potencialą turinčių energijos išteklių, tai yra biomasės panaudojimo galimybės šilumos ir energijos gamybai, pradėjome struktūrinę šilumos ūkio pertvarką. Tai beveik ketvirtadaliu atpigins šilumos kainas vartotojams. Padės plėtoti su biomase susijusias pramonės šakas, sukurs naujas darbo vietas ir pagaliau atriš Lietuvą nuo gamtinių dujų monopolio rytuose. Aktyvus vyriausybės veiksmai, skatinant šilumos ūkiuose naudoti daugiau biokūro, tobulinama šilumos tiekimų reguliavimo ir kontrolės sistema jau leido atpiginti šilumą per praėjusius metus, vartotojai mokėjo vidutiniškai 10% mažiau. Po ilgų šilumos kainų brangimų metų mums pavyko pasiekti lūžį. Šie ir visi kiti vyriausybės sprendimai, didinantis namų ūkio vartojimą, realios išlaidos per metus ūktelėjo net 4,8 procentais. Tapo pagrindinį šalies ekonomikos augimo veiksniu. Didėjo žmonių realios pajamos, gerėjo ir gyvenimo kokybė. Sakoma, kad tarpusavio pasitikėjimas ir pozityvus lūkesčiai yra vienas stipriausių žmogaus ir valstybės ekonominės gerovės variklių.
Todėl itin džiugina, kad per metus Lietuvoje padaugėjo optimistiškai nusiteikusių gyventojų, manančių, kad gerės šalies ekonominė, o kartu ir jų pačių finansinė padėtis. Vartotojų pasitikėjimo rodiklis praėjusiais metais pakilo į aukščiausią lygį nuo 2008 metų. Palyginti su 2012 metais gruodžio mėnesiu, šis rodiklis padidėjo 7% punktais. Šiems rodikliams įtakos turi geros tolesnės ekonominės raidos prognozės. Didėjanti gyventojų perkamoji galia, vidutinis mėnesinis darbo užmokestis 2013 metais buvo 5% didesnis negu 2012 ir sudarė 2230 litų per mėnesį. Kiti makroekonomikos rodikliai taip pat liudija apie stabilų Lietuvos ekonomikos augimą, kuris yra vienas sparčiausių Europos Sąjungoje. Bendrojo vidaus produkto augimas, kiek staptelėjęs 2013 metų trečiąjį ketvirtį, per paskutinę metų atkarpą atgavo buvusią spartą ir pasiekė planuotą 3,4% lygį. Skaičiuojant vienam gyventojui, Lietuvos bendras vidaus produktas viršė aukščiausią iki krizės buvusią ribą. Tokių ekonomikos atsigavimų pavyzdžių nėra daug. Nepaisant įvairių trukdžių lietuviškų prekių importų į rytus, Lietuvos eksportas praėjusiais metais augo 6,5% ir daugiau kaip 5 milijardais litų viršijo 2012 metų pasiekimą. Pirmaisiais šių metų mėnesiais palyginti su tuo pačiu 2013 metų periodu mūsų eksportas sumažėjo 9,6%, bet tai daugiausia lėmė naftos produktų gamybos nuosmukis Mažeikių įmonėje Orlen Lietuva. Ekonomikos atsigavimo procesas yra tvarus ir tai atspindi investicijos. Statistikos departamento duomenimis pernai materialinės investicijos šalyje palyginti su 2012 metais išaugo 12,3%. Daugiau kaip pusė, tai yra 54,8%, jų sudarė investicijos į pastatų ir inžinierinių statinių statybą. Augimas 8,5%. Daugiau kaip trečdalis, 38,7% investicijų buvo nukreipta į mašinas, įrenginius ir transporto priemonės. Palyginti su 2012 metais, jos padidėjo beveik 16%. Tai rodo optimistinius verslininkų ateities lūkesčius ir pasitikėjimą investicinę aplinką. Bendras ūkio subjektų skaičius šių metų sausio 1 dienos duomenimis, palyginus su tuo pačiu laiku, 2013 metais padidėjo 4,4%. Mūsų vyriausybės veiklos kryptis leidžia optimistiškai žvelgti į priekį, todėl toliau laikysimės konkrečius rezultatus atnešančios veikimo linijos. Palankesnis klimatas kūrimas smulkiam ir vidutiniam verslui, kurio įmonės Lietuvoje sukuria apie 75% visų įmonių darbo vietų. Šio verslo įmonėms plačiau atvertos galimybės dalyvauti viešuosiuose pirkimuose, finansų inžinerijos priemonėmis gerinančios sąlygos gauti lėšų verslo pradžiai ir plėtrai. Pernai paskolos buvo suteiktos daugiau kaip 1,3 šimto smulkaus ir vidutinių verslo subjektų, apie 900 pasinaudojo garantijų priemonėmis, beveik 700 dalinai kompensuotos palūkanos. Tikimės, kad komerciniai bankai ryšys gausiau teikti paskolas šiam svarbiam ir perspektyviam sektoriui. Rengiame investicijų skatinimo ir pramonės plėtros programą iki 2020 metų, kurios pagrindiniai akcentai – reikalingos kvalifikuotos darbo jėgos parengimas, galimos lengvatos investuojantiems regionus bei kitos kapitalo pritraukimo priemonės. Vienas programos prioritetų – verslas, kuriantis aukštos kompetencijos darbo vietas, aukštą pridėtinę vertę, arba suteikiantis darbo didžiausius darbuotojų pasiūlos rytise. Pirmenybę taip pat teiksime investicijoms ir pramonės modernizavimui regionuose, mokslinių tyrimų ir pažangių technologijų plėtrai, inovatyvių ir ekologiškų sprendimų taikymui. Atskirai noriu paminėti patvirtintą naują inovacijų programą. Numatome įvairiomis priemonėmis spartinti mokslo rezultatų, komercinimą, klasterizacijos ir tinklaveikos procesus, bei skatinti praktinėmis žiniomis kūrimas socialinės, vadybos, kūrybinės, viešojo sektoriaus inovacijas.
Pavyzdžiui, labai sveikintume inovacijų kūrimą strategiškai svarbiose sritise - energijos vartojimo, sveikatos apsaugos, atliekų tvarkymo. Pernai atliko Europos investicinio patrauklumo tyrimo duomenimis, atliktų. Lietuva yra patraukliausia šalis investuoti Baltijos šalise ir antra Europoje. Vertinant pagal vidurio ir rytų Europos šalių dydžius bei gyventojų skaičių, Lietuvos rezultatai yra vieni geriausių regione. Kitose šalise investuotojų planuojamų darbo vietų skaičius ženkliai susitraukė ir iki šiol nepasiekė prieš krizinio lygio. Pastaraisiais metais vis daugiau investuotojų atranda mūsų šalį, o anksčiau įsikūrę įvertina Lietuvos privalumus ir planuoja plėtrą. Didžiausia pasaulyje nekilnojamo turto agentūra CNW paskelbusi 2014 metų palankiausių investicijoms į gamybą valstybių sąrašą, sparčiausiai augančių rinkų kategorijoje Lietuvai skiria trečią vietą po Estijos ir Vietnamo. Tarptautinis valiutos fondas savo išvadoje taip pat įvertino gerus Lietuvos ekonomikos rodiklius. Tarp teigiamų pokyčių pažymėta atsigaunančios investicijos, didėjantis darbo vietų skaičius, išvadoje akcentuojama, kad vidaus paklausa skatina ūkio plėtrą, eksporto rodikliai per praėjusius metus nesuprastėjo, nepaisant sudėtingų situacijos užsienio rinkose. Žema iki 1,2 procentų nukritusi infliacija atspindi gerai sureguliuotas pagrindinių produktų ir suvaldytas vidaus kainas. Tarptautinis valiutos fondas teigia, kad Lietuva atrodo tinkamai pasirengusi įsivesti eurą. Tai atspindi dar svarbesnį dalyką. Mūsų partneris ES šalis Lietuvos ateityje išvelgia tvarios ekonomikos, aukštesnis gyvenimo kokybės prielaidas. Raginu visus atsakingas institucijas dar aktyviau informuoti Lietuvos žmonės apie euro įvedimo poveikį ir naudą mūsų visų geroviai. Gerbiamieji, pakartosiu tai, ką teigime, būdami opozicijoje. Ekonominės krizės metu taikytos priemonės padidino sisteminį nedarbą ir pagilino socialinę atskirtį, paskatino masinę emigraciją. Todėl vienu vyriausybės uždaviniu 2013 metais buvo ne tik šalies konkurencingumo stiprinimas, turėjome skubiai spręsti ir socialinės problemas. Statistikos departamento duomenimis nedarbo lygis pernai sumažėjo 1,6 procentinio punkto ir buvo žemesnis nei eurozonoje. Suprantama, nedarbo mažėjimas yra tiesiogiai susijęs su bendru šalies ekonomikos būklės gerėjimu, tačiau tam didelės įtakos turėjo kryptinga vyriausybės veikla didinant darbo ieškančių asmenų užimtumą. Pavyzdžiui, po dalyvavimo darbo įgūdžių įgijimo programoje per pusmetį įsidarbino 90 procentų asmenų. Pernai pavyko pastebimai 4,8 procentinio punktų sumažinti jaunimo nedarbą. Lietuvos metinis jaunimo nedarbo lygio mažėjimas buvo vienas sparčiausių Europos Sąjungoje. Tačiau esamas rodiklis 21,9 procento dar per nelyg aukštas. Jaunų bedarbių skaičių toliau mažins pradėtus įgyvendinti jaunų žmonių užimtumo programos, padedančios savarankiškai spręsti užimtumo problemas, įgyvendinti inovatyvus pameistrystės, savanorystės ir lyderystės įgūdžius ugdantis projektai. Pradėjome tobulinti darbo santykius reglamentuojančias darbo kodekso normas. Nepažeidžiant darbuotojų socialinio saugumo atsisakome atgyvenusių, formalių ir brangiai kainuojančių suvaržymų. Tai dar vienas akstinas verslo plėtrai ir investicijoms. Pagerėjusi bendra šalies ekonominė socialinė padėtis padėjo sumažinti ir emigracijos srautą. Pernai vienam tūkstančiui šalies gyventojų teko 13,7 emigrantų, o 2010 metais buvo beveik per pus daugiau – 26,9. Tai laikau itin svarbių reiškinių, nes darbingiausių savo žmonės prarandant šalis patiria tiesioginį poveikį ne tik dabarties ekonominiams ir socialiniams procesams, bet ir ateities visuomenės gyvenimo kokybei, jos raidai. Todėl ypatingą dėmesį kreipiame regionų politikai ir toms savivaldybėms, kuriuose per lietai atsigauna verslas, išlieka palyginti aukštas nedarbo lygis. Priimti nauji teritorijų planavimo ir viešųjų pirkimų įstatymai sudaro daug palankesnės sąlygas plėtoti
ar pradėti verslą. Viešųjų pirkimų konkursuose leidžia dalyvauti smulkioms ir vidutinėms įmonėms. Investuojant ES lėšas, geriausi rezultatai pasiekimi mažiau išvystytų apskričių regionų centruose, kurie sėkmingai panaudojo paramą. Čia materialinių investicijų apimtis auga gerokai sparčiau nei vidutiniškai Lietuvoje. Naujų ES struktūrinės paramos periodų prioritetas teikiamas integruoti teritorijų plėtrai. Lėšos bus skiriamos mažiau išvystytų miestų ar jų dalių investicinių patrauklumo didinimui, verslo sąlygų sudarimui. Patvirtinta užimtumo skatinimo programa ir konkrečių veiksmų planas numato priemonės, kaip pradėti surasti darbą praktinės patirties neturintiems jauniems specialistams ir kaip gražinti į darbo rinką ilgalaikius bedarbius. Džiaugiuosi, kad į regionų gaivinimo projektą aktyviai įsitraukė įtakingos darbdavių, investuotojų, verslo organizacijos. Labai vertiname šią partnerystę, kuri suteikia galimybę panaudoti didelę patirtį, žinias ir paramą konkrečioje savivaldybėje. Tuo padėsime įsikurti ir vis gausiau į Lietuvą sugrįžtantiems mūsų tėvynainiams. Mūsų valstybės kuriamajame darbe dar yra nemenkų korupcinės veiklos akmenų. Ir jų nepašalinsime vien tik griežtindami teisės aktus. Korupcijos suvokimo indekso tyrime Lietuva pakilo iš 48-osios į 43-ąją vietą. Tačiau šiais laipteliais į viršų turime kopti daug sparčiau. Pernai dar labiau išplėtėme viešųjų pirkimų skaičių elektroniniu būdu. Sveikatos apsaugos srityje įdiegta informavimo sistema leidžia pacientui sužinoti, kiek valstybės lėšomis sumokėta už jam suteiktas stacionarinės medicinės paslaugas. Džiugina permainos policijoje. Pernai gerokai daugiau policininkų buvo linkę pranešti apie bandymus papirkti. Matyt, nesiktinai, pasitikėjimas policija per praėjusius metus išaugo 7% ir pasiekė aukščiausią lygį nuo 2004 metų, kai buvo pradėti tokie tyrimai. Mažindama erdvę korupcijai, vyriausybė ryštingai šalina biurokratinės kliūtis verslui, naikina įvairias perteklinės procedūras, mažina administracinę naštą. Atlikus daugiau kaip 400 išduodamų licencijų reviziją, beveik 70 jų siūloma paversti mažiau ribojančiamis priemonėmis, deklaracijomis arba iš viso panaikinti. Dar 160 rūšių licencijų rekomenduota supaprastinti. Pradėjome verslo prižiūrinčių ir kontroliuojančių institucijų peržiūrą, siekdami pritaikyti tarptautinę tokių veiklų konsolidavimo praktiką. Yra išskirta 12 priežiūros veiklos krypčių, kuriuose bus nustatytos aiškios kompetencijos ir funkcijos. Kaip jau minėjau, nuo šių metų įsigaliojęs naujas teritorijų planavimo statymas įneša daugiau skaidrumo ir aiškumo bendraujant su įvairaus lygio valdininkais. Nustato aiškias atsakomybės ribas ir neutralizuoja perteklinės valdžios kabinetų galės. Savo ruoštų iš šios tribūnos noriu pasakyti, kad nebus toleruojama valdininkų ar politikų, Seimo, ministerijų ar savivaldybių lygių globa viešiesiems pirkimams, investiciniams projektams. Tai sakydamas, nieko konkrečiai nekaltinu, noriu tik įspėti, kad pirmiausiai mes, politikai, turime rodyti skaidrumo pavyzdį, kad po to nereikėtų stebėtis, kodėl mūsų visuomenė tokia atlaidi arba liberali korupcijos apraiškoms. Europos rytuose kylant saugumo grėsmėms, ypatinga svarba įgauna mūsų strateginių energetikos objektų savalaikė statyba. Tai pamatas mūsų šalies saugumui ir ekonominės nepriklausomybės stiprinimui. Didelių investicijų reikalaujantis objektai yra nemengas iššūkis bet kuriai vyriausybei. Mūsų vyriausybė nuo pat veiklos pradžios pabrėžė strateginių projektų testinumo svarbą ir suteikė pastangas jų sistemingam įgyvendimui. Visi strateginiai energetikos projektai, kurie yra kompleksiški ir ypač sudėtingi, įdėmiai prižiūrimi ir vykdomi laiku. Suskystintų gamtinių dujų terminale artėjama prie pabaigos darbų, pasirašytų sutartį su infrastruktūros įrengimo rangovais, baigtus teritorijų planavimo procedūros ir Klaipėdos jūrų uosto akvatorijos gilinimo darbai, užbaigti laivo saugyklos statybų ir testavimo darbai
Pietų Korėjos laivų statykloje. Pernai įtin palankiomis sąlygomis pasirašyta ilgalaikės paskolos sutartis tarp Klaipėdos naftos ir Europos investicijų banko, siekdami, kad būtų skatinama gamtinių dujų teikimų šaltinių įvairovė, priėmėme suskystintų gamtinių dujų terminalų įstatymo įgyvendinamuosius teisės aktus. Šiuo metu vyksta derybos dėl teikimo sutarčių. Metų pabaigoje, kaip ir buvo numatyta, pakviesime į terminalo atidarimo iškilmes. Pagal numatytą grafiką vyksta elektros jungčių su Švedija ir Lenkija tiesimo darbai. Kitais metais turėtume tapti vakarų tinklų segmentų ir integruosimės į ES elektros energetikos rinką. Jau yra atliktas tyrimas ir nustatyti galimi Baltijos šalių elektros energijos sistemų sinchroninio sujungimo variantai su kontinentinės Europos tinklais. Dėl galutinių variantų bendrą politinį sprendimą priims Lietuvos, Latvijos ir Estijos vyriausybių vadovai. Saugios branduolinės energetikos plėtra Lietuvoje yra viena iš alternatyvų, siekiant subalansuoto apsirūpinimo iš įvairių šaltinių elektros energiją. Vykstančios darybos dėl Visagino atominės elektrinės projekto sudaro galimybę užtikrinti geresnės finansavimo sąlygas, kurias visoms suinteresuotoms šalims pristatė strateginis investuotojas Hitachi kartu su Japonijos eksporto kreditų agentūrų atstovais. Tai didina projekto konkurencingumą ir daro jį priimtinesnį. Tačiau mūsų partneriams Latvija ir Estija buvo iškilę klausimų. Lietuva jau pateikė savo poziciją, dabar laukime jų nuomonės. Pernai gerokai pasistumėjome įgyvendinami vieną svarbiausių projektų Baltijos regione ir ES dujotiekio statybą Lietuva-Lenkija. Šios jungties tiesimui Europos komisija suteikė aukščiausią prioritetinį statusą ir tai sudaro galimybę gauti iki 75% finansavimo iš ES. Šiuo metu jau pradėtos teritorijų planavimo procedūros Lietuvos-Lenkijos projektų galime pavadinti istoriniu, nes bus įveikta Baltijos valstybių izoliacija nuo ES dujų rinkos. Nesisakėme skalūnų dujų žvalgybos idėjos Lietuvos žemės gelmėse. Kaip žinia, nustačius griežtesnius reikalavimus netradicinių angliavandenių žvalgybai ir gavybai, tarptautinio konkurso Šilutės Tauragės plotė dalyvis ir laimėtojas atsimė savo pasiūlymą. Lietuvos geologijos tarnybai vertinus pasikeitusią teisinę ir mokestinę aplinką, bei pateikus reikiamus dokumentus, šiemet planuojame organizuoti pakartotinį skalūnų žvalgybos ir gavybos konkursą. Įgyvendinami vieną didžiausių Lietuvos ir prioritetinį Europos geležinkelio projektą Rail Baltica 2, sujungsit į Suomiją, Estiją, Latviją, Lietuvą ir Lenkiją, sieksime, kad jų europinis vėžės atšaka eitų per Lietuvos sostinę, vienintelę sostinę, kurios nebuvo pirminėme projekte. Tai ne prestižo reikalas, bet mūsų ekonomikai svarbus tranzito infrastruktūros elementas. Noriu priminti, kad kitais metais bus baigta tiesti pirmoji europinė vėžė Rail Baltica 1. Pakartotinai paskelbė viešųjų pirkimų konkursus rekonstrukcijos darbams nuo sienų su Lenkija iki Moskavos bei dar trijuose ruožuose. Čia vykdomų darbų kainas sumažinome beveik 100 milijonų litų. Neanksčiau buvo siūlę rangovai. Praėjusiais metais Lietuva sėkmingai pirmininkavo ES tarybai. Pademonstravo brandą ir atsakomybę siekiant rezultatyvių sprendimų. Buvo pasiekti kertiniai susitarimai su ES finansiniam, ekonominiam, energetiniam saugumui užtikrinti. Padėti pagrindai patikimai, augančiai bei atvirai Europai. Tarptautiniai ekspertai ir partneriai gyrė Lietuvą dėl priimtų ES daugiamečių biudžetų ir atskirų jų programų, pasiektą susitarimą dėl bankų sąjungos bei indėlių garantijų. Lietuva buvo gerai pasirengusi, todėl pakėlė beveik pustrečio karto didesnį darbų krūvį, kuris susikaupė dėl einančių pabaigą Europos parlamento ir Europos komisijos kadencijų. Nepaisant įtemptos darbotvarkės išorinių trukdžių, Lietuva atsakingai atliko patikėtas užduotis ir užtikrino sklandų ES tarybos darbą. Šiuo metu pabaiga parodė, kad Europa įžengė naują tarptautinių santykių ir saugumo erdvę. Tuomet Ukrainos prezidento sprendimas Vilniuje nepasirašyti suartėjimo
inicijuotos narystės sutarties su ES Kijeve sukėlė masinius visuomenės protestus, kraujo praleimą, valdžios pasikeitimą. Deja, su tuo negalėjusi susitaikyti kaiminė Rusija, ėmėsi karinės jėgos veiksmų prieš Ukrainą, aneksavo Krymą ir toliau grasina Ukrainos vientisumui. Stebime atsinaujančią priešpriešą tarp demokratinių vakarų pasaulio ir sparčiai radikalėjančios Rusijos. Lietuvos žmonėms šiandien daug kyla klausimų, kaip gyvensime rytoj, kokie bus mūsų santykiai su kaimininė Rusija, kurioje nemažai interesų turi mūsų verslas ir su kuria nuosekliai siekime gerinti santykius. Laikysimės racionalios, bet principingos politikos. Užtikrinu, kad Lietuvos vyriausybė gins Lietuvos verslo interesus, pasirinkusius rytų Europos kryptį. Tačiau ir patys verslininkai turi vertinti šios pelningos rinkos rizikas. Žmonės tarptautinius santykius vertinantis tik per didelių pelnų prizmę, tikrai negaliu tikėtis, kad mūsų valstybės politika eis jiems iš paskos. Matydama galimas grėsmės eksportuojančiam verslui, vyriausybė deda pastangas sparčiau diversifikuoti eksportą, ieškoti naujų rinkų. 2013 metais Lietuvos diplomatinės atstovybės įvairiuose pasaulio regionuose aktyviai pristatė Lietuvą, jos verslą ir kultūrą. Vyriausybė yra numačiusi iš ES struktūrinės paramos naujos finansinės perspektyvos skirti 200 milijonų litų eksporto skatinimui, ragindama žvalgytis tokiuose perspektyvios rinkose kaip Jungtinės Amerikos valstijos, Japonija, Indonezija, Kinija, Malaizija, Norvegija, Kazakstanas, Pietų Afrikos Respublika ir kitos šalis. Verslui remti bus skirtos ir pasibaigusio finansinio laikotarpio nepanaudotos lėšos. Manau, kad šiuo metu rytų Europoje tvyrant didelį įtampai, galime įvertinti stipriausių gynybinių alijansų NATO kolektyvinės gynybos ir ekonominės bendrijos narystės privalumus. Dar prieš keletą mėnesių sunkiai galėjome numanyti, kad antrajame pasaulinėme kare nukentėjusi didžiausia Europos valstybė sukels tokią grėsmę saugumui. Apskritai, ginkluoto konflikto tikimybė Europoje atrodė nerealus dalykas. Gal todėl neskubėta vykdyti NATO sąjungininkams duotus įpareigojimų 2% nuo bendrojo vidaus produkto skirti krašto gynybos reikalams. Per praėjusius kelerius metus finansavimas Lietuvos kariuomeniai buvo sumažintas beveik 1,5 milijardo litų. Naujos aplinkybės verčia mus iš naujo peržiūrėti finansavimo prioritetus ir daugiau lėšų nukreipti krašto apsaugai. Politinių partijų sutarimas iki 2020 metų padidinti šalies išlaidas gynybai iki 2% yra tvirtas mūsų visų įsipareigojimas sustiprinti Lietuvos gynybinės galias. Kartu raginu Seimo narius susitelkti ir neleisti stiprėti vidiniam priešui susiskaldimui. Rodykime solidarumo ir vienybės pavyzdį. Čia slypi mūsų jėga ir stiprybė. To iš mūsų laukia Lietuvos žmonės. Gerbiami kolegos, savo žodėje tik trumpai paminėjau kelis 2013 metų vyriausybės veiklos akcentus. Detali ataskaita pagal atskirus veiklos prioritetus Seimo nariams yra išsiųsta elektroniniu paštu ir skelbiama visuomeniai interneto puslapiuose. Dėkuoju už dėmesį.